Aš manau, už pastangas reikia padėkoti antrą pusę, ypač antros pusės antrą dalį, kur vis dėlto kaip bebūtų, aš čia protokolų gal paskolysit protokolą. Pasakysiu labai atvirai, dabar žiūrėkit, realiai Gediminas 8 minutės žaidė, Ivanauskas žaidė 10. Reiškia, paėmų žaidė 6 žaidėjai, kur vidurkis 34-37 minutės. Nu, aš manau, suprantat, kad su tokiu žaidimu ir be centro, tai kaip bebūtų, bet prieš kokią komandą LKL, tai yra laimėti yra būtų jau tikrai žygdarbis neblogas. Taip, ne iš gerų gyvenimų, neturim penktų numerių ir matyt, pirmą pusę mes 10-0 tritaškiai, dvitaškiai gal buvo irgi labai žiauriai sužaidėm. Dar kiek gynybų, sveikatos buvo, bet suprantat, kas keisčiausia, kai buvo likę ten tiek laiko, gal 5-6 minutės iš kažkur tos sveikatos atsirado. O sveikatos atsiranda tada, kai pradedi kažką įmeti tritaškį, ypač kokį perimi kamuolį, tai visą laiką tos sveikatos atsiranda. Perėmėm tų kamuolių, aišku, Šiauliai, manau, irgi atsipalaidavo. 2 minutėm likus jau jie pagalvojo, kad laimėjo ten. Tai žinot, kad čia, sakau, nu sunku mums dabar. Ieškom labai, labai intensyviai, ieškom penkto numerio, nes nuo visumoj šiai minutėj, šiai sekundėj mums bet koks žmogus, stipresnis gali būti bele koks, bet jis kažkiek stipresnis, kad ir 2 metrų jis mums aukso vertės. Nes šiandien kiek gynėjai keitėsi, jeigu jis gautų po krepšių, tai būtų arba bauda, arba metimas. Tai va, tai aš manau tiek, žinot, sunku, ką padarysi. Ne, nu, tai aišku, bet, žinot, tai čia viskas aišku, mes taigi nesakom, kad mūsų išsigelbėjimas bus broliai bolai. Mums reikia, tikrai reikia, jeigu jūs matėt, nu, šiandien net Eigirdas, jeigu Žukauskas būtų žaidęs, tai mums, suprantat, koks jie trysė bent galėtų žmonės pasikeisti. Nu kaip tyčia, centrai iškrito, nesame mes tokį turtingi, kad 2 išleidę, 3 galim nusipirkti. Tai va, o čia dar, kai būna tokios traumos, tai tiem žmonėm turi pinigus mokėti, nu, mes negalim savo to leisti. Tai ir vargstam dabar tą visą mėnesį su to dalyku, kaip yra, ką padarysi, iš tos rungtynės buvo labai svarbios, buvo jie realiai patekimo į Mindaugų karaliaus atkrintamasis. Mes, kai sakau, mes čia irgi, žinot, nu, reikia žiūrėti, kaip sakant, žinot, žiūrėti į priekį. Ir mes tikrai žiūrėsim į priekį, stengsimės, manau, stiprintis. Turėjome pasiruošę priimti? Pasiruošę. Treneris tai pasiruošę. Angliškai mokosi intensyviai. Moko tai vieną tą, gerai, tą kiksmažodį visi, žinot. Tai va, tai, nu, vienu žodžiu, aišku, sakau, va, žiūrint visus tos dalykus, šiandien, aišku, Šiauliai padarė ne 21 klaidą. Aš savo vyram sakiau, kad mes save kankinam darydami klaidas. Mes geriau ateisim, geriau sužaisim, kažką įmėsim, išmėsim, o mes dabar tie 2 aukšti ir mes juos ginam į priekį, po pasas blogas, jie bėga atgal, nu, jiem sunku žmonėm 2 miniotų ir Sinica išbėgiot. Sinica tai protingesnis, jisai žino, kur palisėt. O tas jie. Toks buvo, kad ir kolega Antanas nežudė šiandieną. Nu, vėl nežinau. Taip, gali būt. Bet sakau, mes buvom susitarę ir gynybą šiandien tokią, aišku, mažai su jie dirbom, bet realiai pirmas 5 minutės jį labai gerai veikė. Labai gerai. Ką mes darėm, ką susitarė, buvom ten neleist piručių pikenrolų žaisti iš jį vidurį, nes jam pakabina. Viskas idealiai buvo. Nu, paskui kažkas paėmė ir įsimaklė. Nežinau, nu visko buvo, ką padarysi. Aš sakau, aš manau, žinot, paimt taip keikt žaidėjus už pirmą pusę, tikrai keikiau, bet nes pastangų kai kurie nerodė. O keikt už tą pralaimėjimą su tokiu sastavu, nu aš tikrai atrodyčiau kvailai mano. Gal šiek tiek buvo per daug streso, kad labai svarbios varžybos. Aš sakiau, čia pusę sezono yra svarbiausios varžybos. Nu, pirmos tos pusės varžybos. Neturiu jokių priekaištų. Kautis, kalbėjom, dirbom, kokia mūsų persvara. Vis tiek tikrai turim ūgio persvarą prieš tokią komandą, bet čia yra žaidimas. Čia yra žaidimas, čia niekas svorio nesveria, ūgio nematuoja. Ir reikia mokėti dalintis kamuolį. Va dabar atėjęs pasakiau, kad
neturiu aš jūsų priekaištų, norai dar kažkas, bet tokio ir nei techninio proko labai daug. Mes, kur sakom, ten pasirenkam tokią ar tokią gynybą, praktiškai neįmeta ir Vaidės po pirmo kelinuko ten sako, mes suklydom 6 kartus ir jie pelno 8 taškus. Tai praktiškai vos ne kiekvieną klaidą paverčia 2 taškais. Tai yra blogas rodiklis ir to reikėtų vengti. Mes galim ten nepataikyti, dar kažkas, bet neturim duoti varžovom iš tų savo klaidų toksai greitai užpulti. Bet tai ką, paprasta frazė, geriau blogai žaidžiant laimėti, negu gerai žaidžiant pralaimėti. Taip kad užduoti įvykdę, taisyti turim ką, žodžiu, treneriai darbo turi. Viskas, metai prasidėjo, atsiraitojom rankovės ir dirbam. Nu, taip, bet daugiau aš bijojau taip, kad atsitiko porą kartų, kur Kima čia užspaudė kampe. Neturim taip dalintis ir laukti, kol du atbėgs. Labai geras įsireiškimas. Gavai kamuolį kaip tinklinį ir turi jau matyti, kam duoti. Taigi žinai, kad spaus jie. Puls spaudžia, žiūri į tą pusę ir permes, tinklinį atmušo kamuolį. Čia pagavos galima paduoti. Tai nelabai patiko ir be to norėjau laikyti tos žmonės, kurie gali pataikyti baudas. Nes vis tiek jie žaidė agresyviai, skirtumas buvo gan nemažas. Suklydom, įsimetėm kamuolį, atėmė dar 2 taškai, kur turėjom mes užpulti, gavom nesportinę, gavom turbūt 4 taškus, jis baudas įmetė ir vėl jie puolė. Tai buvo tokios nereikalingos klaidos, bet labai nekaltinu, galvoju, kad nu, įtampą savo darė, gal mažai nuraminau. Mes naudojam bokštus, mes žaidėm, kaip jūsų kolega sako, tinklinį permetinėjom kamuolį iš aukštai, tai toks mūsų privalumas. Jie viską darė žemai ir lindo veržės, nežiūrėjo, koks žmogus ten. Arminui sakau, tai ką tu dabar patyrė žmogus, nežinai kaip gintis. Įlenda po pažastim, dar taip nustumė ir gauni pražangas. Nu tai laikykis taip, tokia atstuma, kad jis tavo čia prieš veidą mestas, pažiūrėsi, kaip pramesim. Tai jie turėjo taip žaisti. Kiek mačiau po 2 kelinukų, tai nebuvo metę nei 1 tritaškio. Ir žinant, kad jie labai daug jų metai, tai yra pagrindinis ginklas, tai aš galvoju, neblogai tai buvo, nors mes darėm visokių kitokių klaidų, iš kur leidom jiem taškus pelnyti. Bet turbūt ruoštas tams, prie Vytauto tritaškių Taip. Taip, tai aš džiaugiuosi, kad tą padarėm mes, kad po 2 kelinukų nebuvo ne 1 tritaškio, tai mes prieš 10 dienų žaidėm su jais. Tai prisimenam, kaip jie mum metė ir rinkomės tokią gynybą ir, sakysim, labai esu patenkintas tokio Lauryno žaidimu, kad atrodo paliksim su Lukašovu ten mažų įmetę porą kartų, bet taip nebuvo, kad visą laikį tenai pramuštų ir prasivarytų. Giedrius Stankevičius išėjo irgi žmogus mažai čia žaidžia pas mus, bet vis ir sugebėjo trauktis ir užblokuoti ir kamuolius pasiėmė taip, kad tie dideli visai geri vyrukai. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.